Mintimis grįžtame į antrojo pasaulinio karo laiką, kai Lietuva 2 metus iš eilės patyrė pačius skaudžiausius išgyvenimus. 1940 birželio 15 sovietų ultimatumas, pirmosios aukos, okupacija. 1941 birželio 14 masiniai trėmimai, tūkstančiai aukų. Lietuvos mokytojai ir ūkininkai, karininkai ir studentai, valstybės tarnautojai ir politikai. Šie žmonės buvo prievarta atskirti nuo savo artimųjų, tėvynės, tačiau dvasia liko Lietuvoje ir žadino kovai čia likusius. Ir jeigu Lietuva po 50 metų vis dėlto laimėjo istorinę bylą, tai nebejotinas 20 amžiaus vidurio aukų nuopelnas. Todėl birželio 14-ji mums visada reikš gedulą, primindama tautos netektis, tūkstančius paaukotų gyvenimų, sulaužytų likimų. Tačiau kartu tai visada reikš ir viltį, tą, kuri mus stiprina ir telkia šiandien, tą, kuri ruseno ir pačiais tamsiausiais Lietuvai laikais. Viltį, kuri veda į tiesą, kuri nugali baimę ir melą. Nuoširdžiai lenkiuosi pagerbdama vardus ir atminimą visų, kurie šią viltį savo gyvybės ar savo likimo kaino pavertė tikrovę, kurie pasiaukojo savo tautai ir valstybei. Mes, Lietuvos žmonės, savo išėjusiems gentainiams linkime. Amžinoji šviesa jums te šviečia. Tie šviečia visiems laisvės gynėjams dieviškoji amžinoji šviesa, o kartu mūsų dėkingumo ir pagarbos šviesa. Tie šviečia ir te apšviečia mūsų istorijos skaudulius, o kartu mūsų viltį visų laikų Lietuvos laisvės viltį. Thank you.